Menininkus, kurie į Jungtinės valstijas atvyko prieš keletą metų ar jau čia gimė, suvienijo bendra paroda. Tapytojai, grafikai, fotografai, skulptoriai, daugelis pakviestųjų dalyvauti parodoje, teigia, nė nepažinoja vienas kito. Todėl amerikiečių susidomėjimo sulaukusi paroda tapo ir traukos vieta patiems menininkams. Mano kūryba tai yra mano dienoraštis, mano bendravimas su savim, su savo velniais, angelais, šetonais. Aš negaliu daryti gražių dalykų pardavimui. Aš negaliu daryti gražių dalykų, kurie skirti papuošti interjerui. Idėja buvo susijungti modernišką meną su lietuvinius tautiškos raštais, duoti istoriją visiems kitiems, kaip mūsų indo-europiečių menas ėjo nuo Europos iki Pietų Amerikos ir kad beveik patys raštai yra randamos in Amazonian tribes. Gimiau Vokietijoje, po karo, buvo dipukas, su visa šeima čia atvykom, kada aš turėjau tik vieno metų kūdikis. Man labai patinka fotografuoti šokėjus, ypatingai ir sportininkus, kur yra judesi. Į parodą, kurią atidaryta Santa Monikos meno studijoje, Lietuvos generalinis konsulatas pakvietė 22 menininkus. Kai kurie jau ne kartą dalyvavę parodose ir Jungtinėse valstijose ir Lietuvoje. Arizonoje su eksponavęs keletą didelių parodų LosAngeles, New York'e, Boston'e ir Lietuvoje keletą vietų. Buvau architektas, bet paskui jau vėliau savo karjerą aš pradėjau domėtis keramiką ir susidomėjau ypatingai kristalo glazūrą. Aš pradėjau nuo architektūros, ką aš buvau vaikus, dirbau tekstiliai. 12 metų kaip scenic graphic artist, so commercial artist and artist with the galleries. Happy to be in the show. I think the show, paroda, puiki. Aš perėjau į anglų kalbą, aš labai atsiprašau. Šitie menininkai atstovauja įvairias mūsų emigracijos bangas. Yra žmonės, kurie gimė prieš karą Lietuvoje ir pasitraukė po antro pasaulinio karo. Yra visiškai naujai atvykę žmonės, yra ir čia gimę. LosAngeles paroda veiks 3 savaitės. Konsulo teigimu, tik pernai šiame mieste pradėjęs veikti konsulatas, užsibrėžė išeivijos visuomenę suburti per meną, sudaryti palankesnes galimybes menininkų saviraiškai. Ukrainoje.